Nu, pas lorkė dropas, vėl gausis kažkam jo. Pavyzdžiui, man. Ką man pirkti? Kalašą. Taip, tu ne UVP. Ačiū. Ai, tai kad visai turėtų babką. Dabar jiem pizda, žiūrėkit, na. Žiūrėkit, na. Jau, nežiūrėkit. Jie vapą turėtų. Aš pušim. Žiūrim. O, ginklas. Žiūrim. Flash, flash. Davai, čia Artur, Artur, greitai, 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 bėgte. Ateikite, ba. Yra, yra. O, ginklą nėra. Va, tokį, na. Minus 4, karočiai. Matėt? Kurva, galėjau nenušaut, būtų meisa pas. Dėvukas, bah. Kas aš minus 4, dėvukas, bah. Ai, blėt. Ai, blėt.